Labas vakaras, brangūs jonaviečiai. Sveikinuosi su jumis trečiadienį gruodžio 19 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Dar neregėtos Jonavos kūno kultūros ir sporto centro audito išvados šokiruoja. Žengtas žingsnis link priverstinio hospitalizavimo. Pensijas į namus pristatys nauji pensijų nešiotojai. Bene dešimtmetį neregėtas skandalas. Ar tik nesikartos auksinių šaukštų istorija Jonavoje? Kontrolės komisija tokių Jonavos kūno kultūros ir sporto centro audito išvadų dar nėra mačiusi. Jonavos rajono savivaldybės kontrolės ir audito tarnyba atliko Jonavos kūno kultūros ir sporto centro veiklos auditą. Rezultatai ir pateiktos išvados šokiruoja. Neužtikrinamas vidaus kontrolės aplinkos veikimas, teisėto ir efektyvaus savivaldybės turto valdymo, naudojimo ir disponavimo juo problemos, nepagristas, neekonomiškas darbo užmokesčio, sveikatingumo programos lėšų naudojimas, maitinimosi išlaidų, piniginių kompensacijų mokėjimas. Kūno kultūros ir sporto centras tik iš dalies vadovaujasi patvirtintomis teikiamų mokamų paslaugų kainomis ir ne visoms paslaugoms įsigyti atliko viešųjų pirkimų procedūras. Auditoriai pateikė net 33 rekomendacijas, kurios nebuvo įgyvendintos. Gerbima Alina, na, neseniai vyko kontrolės komiteto posėdis ir svarstėt, analizavot, diskutavot apie kūno kultūros ir sporto centro audito išvadas. Na, kaip žinau, tai jos pribloškiančios, ar tiesa? Jūs iš tiesų labai gerą žodį panaudojat, pribloškiančios. Tai turbūt pirma audito išvada, kuri neleidžia ramiai tiesiog įvertinti situacijos. Kadangi buvo pateiktos 33 rekomendacijos auditorių ir nei viena iš tų rekomendacijų mano žiniomis nebuvo įgyvendinta, tai iš tiesų kelia nerimą, kaip mūsų rajone yra valdoma situacija nesavivaldybės institucijose. Kūno kultūros ir sporto centro turtas perduodamas naudotis kitiems asmenims be turto nuomos panaudos sutarčių. Sutarties su bendrove Laukinis LT dėl trumpalaikės slidinėjimo įrangos nuomos sąlygos kelia abejonių apie centro turto panaudojimo racionalumą ir efektyvumą. Centras nevykdo turto panaudos ir nuomos sutarčių kontrolės dėl šių sutarčių registravimo nekilnojamo turto registre. Nustatyta, kad didžioji dalis tokių sutarčių nėra registruotos, pavyzdžiui, Dextera, Amber Food, viešojo įstaiga Jonavos futbolas. Nustatyta, kad neformalų švietimą teikiantis bokso klubas Raundas užsiemimus vykdė centro patalpose vasario 16 gatvėje, neturėdamas patalpų įrengimų nuomos panaudos sutarties. Vykdant kūno kultūros ir sporto programų rėmimą, finansuota viešosios įstaigos Alex Athletic programa Tvirtas kūnas pranašumas, kurios užsiėmimai vyko centro patalpose vasario 16 gatvėje, neturint patalpų įrengimų nuomos ir panaudos sutarties. Tam, kad suprastume, apie ką kalba, galiu paminėti keletą tokių audito išvadų ir pastabų. Kaip pavyzdys, ar ne, neefektyvus turto naudojimas, tai yra, kada nesudaromos yra sutartis, arba jos yra neregistruojamos, nedeklaruojamos, neapibrėžiamos nuomos sąlygos. Darbuotojai už pavyzdingą darbo pareigų vykdymą, ilgalaik ir nepriekaištingą darbą, papildomus darbus įvairius pasiekimus darbe, gali būti skatinami padėka, premija arba dovana. Tačiau išsiaiškinta, kad kūno kultūros ir sporto centro vadovaujančių darbuotojų sveikinimų jubiliejų progomis buvo apmokamos spa sveikatingumo pramogos Birštone, Vytautas Mineral Spa, svečių maitinimas Amber Food, už biudžeto lėšas perkamos dovanos gėlės ar net po ilgo nedarbingumo sugrįžus į darbą. Nuo šiais metais gegužės mėnesį Travel Deals LT apmokėta korporatyvinė kelionė net 18 darbuotojų į Turkiją už 6710 eurų. Kelionė pirkta darbuotojų paskatinimui už darbo ir sportinius rezultatus ir apmokėta iš tėvų įnašų už suteiktas paslaugas. Anot auditorių, centro direktorė pasirašydama banko pavedimą pažeidė viešųjų ir privačių interesų derinimo valstybinėje tarnyboje įstatymo nuostatas.
kitas atvejis iš tiesų pribloškiančios situacijos, kada administracijos darbuotojams, aukštas pareigas užimantiems žmonėms yra dovanojami įvairūs dovanų čekiai, Vytautas Mineral Spa, Birštone, poilsių spa procedūrom, tiesiog jų asmeninių jubiliejų proga yra išnuomojamos pirtis ir kubilas šventi, apmokamas darbuotojo jubiliejus. Taip pat apmokėta kelionė į Turkiją, korporatyvinė kelionė darbuotojų, 16 žmonių į Turkiją, kurių metu, maža to, kad tai mums kainavo 6700 eurų tą kelionę, tai tos kelionės metu darbuotojai dar gavo darbo užmokestį ir tai yra, na, tiesiog pateisinama kaip už gerus rezultatus, bet neapibrėžiama nei už kokius rezultatus, nei kaip. Tai tokios išvados, kada mes galime jaustis ne savo institucijai kaip neatsakingai ar ne, neatstovaujantis viešą interesą, o tiesiog kaip savo namuose noriu ir su savo pinigais noriu išlaidauju, noriu sveikinu su gimtadieniu, noriu apmoku arba neapmoku, tai yra labai prasta praktika. Kontrolės ir audito tarnyba rekomendavo gražinti nepagristai, netaupiai panaudotas lėšas į savivaldybės biudžetą. Centras lėšų kol kas negražino, o audito tarnybai pateikė paaiškinimą. Gyventojų pajamų mokesčio įstatymas numato galimybę skirti dovaną darbuotojui, neatsižvelgiant į įmonės teisinės organizacijos formą. Dovana gali būti suteikta kaip pinigais, taip ir natūra. Todėl pagerbti darbuotojus už ilgametį darbą ir svarbius pasiekimus darbe ir įteikti jam dovaną nereiškia tenkinti asmeninius pomėgius. Atkreiptinas dėmesys, kad spa procedūros siejamos ne su malonumu ar asmeniniu pomėgiu, o sveikatos atstatymui. Kelionė į Turkiją buvo dalinis apmokėjimas, važiavę darbuotojai dalinai taip pat padengė išlaidas. Palyginus su kitais Lietuvos sporto centrais, mūsų treneriai yra nusipelnę. Tai matosi iš daugybės taurių, netelpančių sporto centro vestibiulyje, rašoma paaiškinime. Audito išvaidose taip pat akcentuojamas neekonomiškas lėšų naudojimas. Šešiems slidinėjimo trasos darbuotojams praeitais metais buvo skirtos 70% pareiginės algos dydžio priemokos už ekstremalų darbą lauko sąlygomis, nors įstatymas nurodo, kad maksimali priemoka gali būti tik iki 30%. Centras perka varžybų renginių organizavimo paslaugas iš kitur. Tačiau už dalyvavimą juose savo darbuotojams, teisėjams, yra mokamos maitinimo kompensacijos 100 eurų. Dar ką norėčiau paminėti, tai yra perkamos yra paslaugos renginių organizavimo. Mes turim puikų sporto centrą, turim komandą darbuotojų, bet perkame renginių organizavimo paslaugos, kurių metu savo darbuotojams mokame maistpinigius. Tai ką tai reiškia? Tai kažkas organizuoja, bet kažkas gauna maistpinigius. Taip pat sporto centras turėjo atsinaujinti vidinę dokumentaciją, ar ne, nupirko paslaugą tam, kad būtų atnaujintos darbo tvarkos, žodžiu, vidinės tvarkos. Šiai dienai tos tvarkos netitinka įstatymų klausimas, kaip tai buvo įgyvendinamos paslaugos. Ir tokių rekomendacijų ir pastabų yra labai daug, net ten 23 lapai audito ataskaita. Ir tiesiog išvardinti visų yra neįmanoma, bet ta situacija, kokia jinai yra, iš tiesų, na, kelianti nerimą ir labai rimta. Ir aš galvoju, kaip kontrolės komisijos narė, ar ne, kad rajono valdžia turėtų imtis pačių griežčiausių priemonių ir spręsti šiai situacijai nedelsiant. Nedelsiant ir tai neturi būti pavyzdys kitoms institucijoms, kaip galima elgtis. Tai neturėtų būti norma, tai yra labai prasta praktika. Ne visoms paslaugoms įsigyti kūno kultūros ir sporto centras atlieka viešųjų pirkimo procedūras. Pavyzdžiui, slidinėjimo trasų parengimo ir priežiūros paslaugų sutartis, paslaugų pirkimo sutartis dėl joninių slėnio priežiūros darbų bei kitka. Audito metu nustatyta, kad ne visoms centro teikiamoms paslaugoms, įrangos inventoriaus nuoma renginiams, renginių organizavimams, sporto bazių nuomai, slidinėjimo centro nuomai, laikomasi patvirtintų paslaugų kainų. Reklaminio ploto nuoma Vetpet LT, nemokamas naudojimasis baseinų sporto klubams, dziudo, komite ir panašiai. Patalpos suteikiamos neatlygintinai naudotis ir kitais atvejais, nei numatyta savivaldybės tarybos sprendimuose. Pavyzdžiui, Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjungos Jonavos skyriaus naktiniam kinui organizuoti arba vaikų ir jaunimo visapusiško lavinimo centro šeimos dienai surengti.
Taip pat kūno kultūros ir sporto centre sukurta vidaus kontrolės sistema nepilnai užtikrina ekonomiškos, efektyvios ir skaidrios centro veiklos. Centras turi pasitvirtinęs jo veiklą reglamentuojančius nuostatus, vidaus darbo tvarkos taisyklės, darbuotojų pareigybių aprašymas įvairias tvarkas, reglamentuojančias centro veiklą. Tačiau šie norminiai dokumentai ne visais atvejais atitinka teisės aktų nuostatas arba jais vadovaujamasi tik iš dalies. Peržiūrėjus centro patvirtintus pareigybių aprašymus pastebėta, kad nustatytas pareigybės lygiams būtinas išsilavinimas netitinka įstatymo nurodytų reikalavimų. Man dar už akių užkliuvo ir tas aprašymas dėl pareigybių ir kvalifikacijos neatitikimo. Na, jums tai atrodo normalu, ar ne? Be abejo, nenormalu. Mes gyvename teisinėje valstybėje, kurioje yra numatyta, kokie turi būti pareiginiai koeficientai, kokie yra reikalavimai darbuotojams tam, kad jie galėtų dirbti tam tikroje pozicijoje, ar ne. Tai šių teisės aktų nesilaikymas parodo mums tik vieną. Tai yra... kad nėra laikomas ar ne nuostatų, taisyklių, o mes turėtume laikyti teisės viršenybę, ar ne, prieš, sakykime, kažkokius žmogiškosius faktorius. Tai negalim nusileisti savo dėl žmogiškųjų dalykų, kad žmonės dirba tiesiog netitikdami tų kvalifikacijų. Ir nekalbu jau apie darbo apmokėjimą, kur yra, kaip pavyzdys, žiemos metu žmonėm, kurie dirba, turbūt slidinėjimo mūsų arenoje, ar ne, 70% priedai už ekstremalias sąlygas. Teisės aktai, statymai numato, kad tokie priedai negali būti didesni negu 30%. Tai ką tai reiškia? Vieniem galbūt mes duodam 70%, kažkam duodam 50%, kažkam duodam 30%, o paaiškinti, kodėl taip duodam, neaišku. O galbūt jūs man kaip darbuotojas patinka, tai yra, vat, nepateisintai jums skiriu tą priedą. Tai sukelia tam tikrą abejonė mūsų visų jonaviečių iš tikrųjų sumokame mokesčiam, kaip jie yra naudojami. O suminio darbo laiko apskaita budėtojams, rūbininkams, valytojams čia irgi keista? Iš tiesų, čia yra labai daug nekompetencijos matosi dokumentuose, kadangi, kaip pati auditorė įvardina, vienam dokumento lape yra vienas teiginys, kitam yra kitas teiginys, tai labai akivaizdu, kad sporto centro administracijai trūksta kompetencijos, ar ne, įsivertinti ir turėti teisingai veikiančius dokumentus ir dar to pačiu trūksta iš tiesų elementarios disciplinos ir supratimo, kad mes turime laikytis tų dokumentų, tarybos sprendimų, savo nustatytų teisės aktų, arba tada mes juos taisykime pagal savo laikę situaciją, ar ne? Tai pirmiausia, reikėtų pradėti vertybiškai nuo darbo tvarkos, ar ne? Jeigu mes esam vadovai, tai turim laikytis tų dokumentų, kurie jie yra, ar ne, kurie veikia. Va čia ir išlenda kvalifikacijos netitikimas, taip išeina? Sakyčiau taip, ir šitoje vietoje mes negalim leisti, kad toks svarbus objektas Jonavoje, kultūrinis objektas, šitaip leistų švaistyti mūsų visų lėšas, ar ne, dėl nekompetencijos. Iš tiesų turim labai daug ir jaunų žmonių, ir specialistų, kurie ir ieško darbo ir gali atlikti tas pareigas, bet mes vis dėlto kažkodėl laikome savo senų tokių kėdžių, kaip sakant, manyčiau, kad laikas keistis. Dėl mokesčio už ugdymą centre mokėjimo ir panaudojimo tvarkos, nenustačius aiškaus išlaidų panaudojimo tikslo, lėšos naudojamos ne pagal paskirtį. Pavyzdžiui, darbuotojų korporatyviniai kelioniai į užsienį, darbo tvarkų ir pareigybių aprašymų parengimui, sporto arenos inventoriaus įsigijimui, baseino remontui ir panašiai. Taip pat tvarkoje numatyti atleidimo nuo mokesčio atvejai, kuriems pateisinti nėra įvardinti konkretos dokumentai. Peržiūrėjus centro įsakymus dėl Jonavos kūno kultūros ir sporto centro mokinių ir jų apmokestinimo sąrašo tvirtinimo pastebėta, kad atleidžiant nuo mokesčio žūgdymą, centras atskirais atvejais nesivadovauja minėto tvarka ir nereikalauja iš tėvų ar institucijų reikiamų dokumentų. Nėra aišku, dėl kokios priežasties ar kuo vadovaujantis moksleivis sportininkas atleidžiamas nuo mokesčio žūgdymą. Vidaus darbo tvarkos taisyklių vienos nuostatos prieštarauja kitoms. Pavyzdžiui, valytojų, budėtojų, rūbininkų darbo laikas, suminė darbo laiko apskaita jiems netaikoma, o nustatoma privalomai. Skyrius darbo apmokėjimas bei pateiktų priedų nuostatos praktiškai netaikomos centro veikloje. Pavyzdžiui, darbuotojams, nustatant pastoviausios dalies koeficientus, neatsižvelgiama į jų darbo stažą. Tai yra, nustatytas pareiginės algos bazinis dydis nėra dauginamas iš numatytų procentų už darbo stažą. Dar nesikartoja auksinių šaukštų istorija.
istorija, kaip buvo, kad su kariuomenė? Žinokit, pagal tam tikras išvadas panašu į tai, galbūt ne iki auksinių šaukštų, bet vertinant tai, kad daugeliu atveju nėra vykdomi viešieji pirkimai, ar ne, perkamos paslaugos tiesiog lengva ranka, galima susidaryti įspūdį, kad gali būti ar negalimai, kad mes kartais nuperkam dalykus, kurie neturi tos tikros vertės, ar ne. Tai teikti vienareikšmiškai, kad čia yra auksinių šaukštų istorija, negaliu, todėl, kad, žinot, tai nustato prokuratūra ir kiti teisiniai, žodžiu, įrankiai mūsų valstybėje, bet labai gaila, kad šiandieną taip yra ir manau, kad svarbu yra šioje vietoje taisyti padėtį. Audituojamas laikotarpis buvo 2017 metai. Analizuojant nustatytas klaidas, tendencijas ir pokyčius, panaudojus 2018 metų ir ankstesnių metų duomenis. Jonavos kūno kultūros ir sporto centrui parengtos rekomendacijos dėl trūkumų ir pažeidimų pašalinimo, o Jonavos rajono savivaldybės administracijai raginimas nedelsiant imtis atitinkamų veiksmų. Žengtas žingsnis link priverstinio hospitalizavimo. Ar tai padės žmonėms tapusiems šiukšlių kaupikų įkaitais? Gruodžio 18 dieną Seimas po svarstymo pritarė psichikos sveikatos priežiūros įstatymo ir lydimųjų teisės aktų pataisoms, kuriomis siekiama sudaryti sąlygas vykdyti kokybišką psichikos ir elgesio sutrikimų prevenciją, užtikrinti visiems žmonėms vienodas teisės į kokybiškas ir prieinamas psichikos sveikatos priežiūros paslaugas. Naujomis nuostatomis siūloma patikslinti psichikos sveikatos priežiūros principus, psichikos ir elgesio sutrikimų turinčių asmenų teisės ir jų ribojimo sąlygas. Įstatyme būtų reglamentuotos fizinio suvaržymo priemonių taikymo pagrindinės sąlygos. Priverstinis hospitalizavimas ir priverstinis gydymas be teismo sprendimo būtų galimas iki 3 dienų, o į teismą reiktų kreiptis per 48 valandas nuo priverstinio hospitalizavimo ir priverstinio gydymo pradžios. Be to būtų reglamentuotas vaizdo stebėjimas psichikos sveikatos priežiūros įstaigose, ko šiuo metu nėra. Anot socialinių paslaugų centro direktorės Valentinos Davidenko, jei būtų įtvirtintos įstatymo pataisos, jos dalinai galėtų padėti išspręsti daugiabučių namų gyventojų problemas, kuomet jie tampa savo kaimynų šiukšlių kaupikų įkaitais. Priverstinį gydymą būtų galima taikyti tik tuomet, kai žmogus yra pavojingas sau arba aplinkiniams. Tai turėtų būti užfiksuota, akcentuoja Valentina Davidenko. Pavyzdžiui, jei daugiabutyje gyvena šiukšlių kaupikas ir jis padegė šiukšlę savo bute, laiptinėje ar kitur viešumoje, vaikšto apsinuoginės arba su peiliu ir kirviu, kaimynai turi kviesti policiją, medikus. Tokiu atveju įvykis yra fiksuojamas. Agresyvų asmenį būtų galima hospitalizuoti priverstinai ir be psichiatro ar teismo leidimo, kas yra reikalaujama dabar. Šiai dienai mūsų žinioje tokie asmenys, kurie kaupia šiukšlę savo butuose, yra du. Senolis Kauno gatvėje ir kitas asmuo gyvenantis prie tvenkinių. Bet tikrai tokių žmonių yra daugiau, nuo kurių kenčia kaimynai, sakė Valentina Demidenko. Šiuo metu lapkričio mėnesį mūsų televizija jau rodė reportažą apie Kauno gatvės 94 namą ir jo gyventojus, kurie bene dešimtmetį yra tapę šiukšlių kaupiko įkaitais. Senolis gyvenantis 5 namo aukšte savo vieno kambario bute kaupė šiukšles, kurias atsineša iš konteinerių. Iš ten pat senolis susiranda ir maisto atliekų, kuriomis maitinasi. Anot kaimynų situacija su kiekviena diena tampa pavojingesnė. Garbaus amžiaus senolis ant dujinės viryklės užsikaičia puodus ir juos palikęs išeina iš namų. Kaimynai baiminasi, kad gali kilti gaisras ar net dujų nuotėkis, po kurio gali kilti ir sprogimas. Negana to senolis gamtinius reikalus atlieka į kibirą, kurį vėliau neša į lauką, taip pritaškydamas visą laiptinę nuo 5 iki 1 aukšto, o kibiro turinį išpila netoli daugiabučio namo. Kaimynai jau net nebeskaičiuoja, kiek kartų įvairios gelbėjimo tarnybos buvo atvykę šalinti pavojingų senelio veiksmų, kuris nevengia ir taurelės. Neseniai Seimo pritartame projekte yra detaliai aptartos psichikos ir elgesio sutrikimo turinčių žmonių, teisės ir jų suvaržymo pagrindai. Numatoma panaikinti nuostatas dėl narkologinės įskaitos, nustatyti visuomenės psichikos sveikatos stiprinimo priemonių tikslus, įvertinti kompleksinį sveikatos priežiūros paslaugų teikimo modelį. Pataisomis taip pat siekiama stiprinti psichikos ir elgesio sutrikimų turinčio asmens apsaugą atstovavimo srityje.
Pagal siūlomą tvarką, psichikos sveikatos priežiūros įstaiga hospitalizuoto psichikos ar elgesio sutrikimų turinčio asmens prašymu privalėtų padėti jam susisiekti su savo atstovu, artimaisiais ar asmeniu, kuris teikia jam pagalbą pagal pagalbos priimti sprendimus sutartį. Tam, kad naujos nuostatos būtų priimtos, Seimas turės balsuoti dar kartą. Daliai senjorų sausi pensijas į namus pristatys nauji pensijų nešiotojai. Sausi dalies senjorų, kuriems pensijos pristatomos į namus, laukia pokyčiai. Dalyje savivaldybių pensijas į namus atneš nebe Lietuvos paštas kaip iki šiol, o kitų pensijas pristatančių įmonių darbuotojai. Nuo kitų metų pradžios pensijas Jonavos, Kelmės, Pakruojo, Raseinių, Mažeikių, Akmenės rajonų savivaldybių gyvenamosiose vietovėse atneš įmonės Godlyje darbuotojai. Bendrovė nugalėjo sodros skeltus viešųjų pirkimų konkursus nešioti pensijas į namus artimiausius 3 metus ir jau turi patirties. Pensijas į namus gauna maždaug 200 tūkstančių senjorų, kurie turi tokią teisę. Iš jų maždaug 97 tūkstančiai sausi sulauks naujų pensiją atnešančių darbuotojų. Įmonių, kurios teiks šią paslaugą, darbuotojai sausi turės pristatyti pensiją gavėjams, parodyti darbuotojo pažymėjimą, susipažinti. Jeigu senjorui kiltų abejonių, jis gali skambinti sodrai telefonu 1883. Tikimasi, kad didelių nesusipratimų nekils. Planuojama, kad sausi pensijos bus atnešamos tuo pačiu grafiku, kaip ir gruodį. Pensijos turės būti pristatytos nuo mėnesio 10 iki 26 dienos. Pensijos pristatymas kaip buvo, taip ir liks nemokamas. Pensijas atnešę darbuotojai nesiūlys jokių kitų paslaugų, tik atneš pinigus. Jie neprašys nei apmokėti kokių nors sąskaitų, nei suskaičiuoti santaupų, nei pateikti ar užpildyti kokių nors kitų dokumentų, tik pasirašyti išmokų išmokėjimo kvitą. Seniorai ar jų artimieji raginami būti budrus. Svarbu ir tai, kad tose vietovėse, kur paslaugas teiks naujos bendrovės, nebebus galimybės ir pensiją atsiimti Lietuvos pašto skyriuje. Tokiu atveju sodra klientams turintiems teisę gauti pensiją į namus, bet norintiems jas atsiimti pašte, patarė pakeisti pensijos pristatymo būdą. Pasirinkti pensijos išmokėjimą pašto skyriuje. Mokėjimo būdą tokie klientai gali pakeisti atvykę į artimiausią sodros skyrių arba per asmeninę sodros paskyrą gyventojui, taip pat pateikia prašymą Lietuvos pašte. Toliau sinoptikų pranešimai. Kokių orų tikėtis ketvirtadienį? Ketvirtadienio orai išliks dar pakankamai ramus. Žemesnio sniego nenumatoma. Tik vėl reikės pasisaugoti plikledžio. Naktį temperatūra pažemės iki 5-10 laipsnių šalčio. Baltijos pakrantėje šaltukas bus truputį švelnesnis. Diena irgi išliks neigiama temperatūra. Įdienojus ji vos pakils iki 2-7 laipsnių šalčio. Šiandien su jumis atsisveikinu iki rytojaus. Viso geriausio.